мне когда весел. Дыня лечится на протяз. Солу мне саусою стремился. И бабы спал на свежую тяз. Олень, дядь, скука ж война. И солно обереж война. Яку веси войкая дейна. И мату ширди дейна. Лободина, войкай. Когда ты не раз, лободина, войкай. Лободина, мамите, сырте, вадай. Вечером сус, тыкали, сырножус, и концерт уже дыма, тыняли, щипсяна, протяз. Гирдесь для поэта Мартина Лайгалайча, и левочку с вайгамс. И композитору Лайме Вилгончевс, бей Викарда, Дельсня Дейнетас. О, юмс, кейтис, дейнуас, жайс, актори, айдус, дейнуас. Ir Sigitas Jėčėnas. Keistukas. Ir Keistulis. Ateikit niekad neapvilsiu, tai nėra šypsena pradės. Saulutės aukso jums pripilsiu, baltas, baltas, viešmės. Dar vienas į vaikį buvo, dar kad ne. Dar kad ne. Dar kad žiūrėkite, man dar buvo, dar kad ne. Kelionėje į lėrašį dainų ir žaidimų šalį tikrai pasiruošė. Tai sakykit, kuo mes keliausime? Kuo galime? Gal? Bravo! Ne. Ar kliuku mes keliausim vėliau? Geriau vako. Eikia, vaik, dabar visi turi mašinas. Ne, mašinėlė mes vėliau keliausim. Geriau būtų va taip. O greičiausia? Imkim ir pamėginkim visi draugė. Matai, aš tau sakiau, kad keliauti traukinu palinksmiausia. Patogiausia. O svarbiausia, kad gali visi, na dar kartelį. Važiuoju, pukščia, ei, ežys, juodai raudonas garležys. Supuosi linksmas vagone ir vedžias posmai į mane. Pas mus kolių neužmiršau, žaliom knygelėm užrašau. Pas mus kolių neužmiršau, žaliom knygelėm užrašau. Ir va, kartu su bagažu, vaikams eilėraščius vežu. Ir va, kartu su bagažu, vaikams eilėraščius vežu. Vaikams eilėraščius vežu. Vaikams eilėraščius vežu. Vaikams Aidas. Ar žinote, kas yra Aidas? Žinia. Labai gerai, mes pabūsim Aidas ir atkartosim keistuko pasakytas paskutinės eilutės. Gerai? Nagi, pamėgiai. Takeliai, kelionės drabužį, klajų nelingos. Klajų nelingos. Koks pinti žieduotam gegužį, gimtinės dangos. Gimtinės dangos. Takeliai, išbėgęs per kiemą, tolimai, žiemą, viržiau.
šalį svečiai įsivedė į mūsų. Įsivedė į mūsų. O žemė į saulę netarčia. Parvesk į namus. Parvesk į namus. Kaip legendų žilvinėlis, kaip žaltelis per gyres, žalia bandys, nemunėlis, vinguriuoja į marės. Lydi upės sodai kvapus, su pažėdas Lietuva. Žydi šiapus ir anapus, sodai su mano Lietuva. Varinėjai tyliai šneka, barsto perlais povo taką,
ir sušaukus anukus renka žydrus jo bugus į šilkinę pagalvėlę. Ak, senelė, sangalvėlė, atsigulsiu vakar vėlę ir sapnuosiu pasakalį. Žydra, žydra, lipukai tie. Senelis eina pamažu. Senelis kalba, man gražu. Kalba kalbelį prakilni, žodelių muzika švelni, nešauks, nereiks balsų žvarbių. Senelį myliu ir gerbiu. Pasakyta, o tai to sėksim burkų burkų, išvažiuojam aukštų rytą į kaziuką turkų. Gal aš jį vėksirėjau, reikia per giraitę, pirks mačiutė verba gražią, pirks mamytę graitę, pirks tėvelis man garėti ir paėmės gražą. Kągi tau sūnau dėrėti? Man? Man šuniuką mažą. Kągi tau sūnau dėrėti? Man šuniuką mažą. Šuniuką? Mažą. Man šuniuką mažą mažutėlį. Na pasakyta padaryti, javarai, saulutė kaip niekad žvali, pakilo dangum, aitvarai, geltoni, raudoni, žali. Berniukai akim palidės, ir mėlyni paukštą kaip per dieną, kaip žemė žydės, geltoni, raudoni, žali. O mažos mergytės ir jos pamos aitvarams dainelė, tegu ir dainelės krajos, geltona, raudona, žali. La, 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 la. La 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 Didelė balta žvaigždė, vardas jo arkliukas būtų, o žirgelis pavardė, kas iš jo vaikeliai būtų. Kas tas yra? Būtų, būtų, arkliukas, šokinėtų kumeliukas. Rytą vakar jūsų marių, skabi jūrų žolę ras. Ten žirgelis balta švyti, gėda jūrų dainė. Mes nagi visi draugė. Visi, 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 visi. Dabar tikrai visi. O dabar ir mamytės ir tėvelės. Kas dainavo, kad jiems sakė. Liepstoja gyvenimo tiltas, borūžės vaikeliai maži, užkūrė į žolę, neliko, borūžės šalelės gamtos, žiauruoja paukščių dingo žaizda motinėlės gamtos. Tyli, vidury medį, šakos pakojo lūžtą, gaili, vaigaili verkė paukštį palikus lūžtą, gaili, vaigaili raudo paukštį paukštelio mažo, sielvartą žydrą darų juodas spalva nudažo, darų šaltinį žiedą paukštį paukštelio gerį. Paukštė daugiau mėgti. Šokit paukščiai tarp žiedų, o dudučiai du-du-du. Kad netaštų tik tos varnus, o dėdėlių ir kodų. Šokit paukščiai tarp žiedų, o dudučiai kad vaikėsai nedraskytų nei lizdę, nei lizdų. Šokit paukščiai tarp žiedų, o dudučiai du-du-du. Kad paukščiukai auktų smagus, be vargelių, bėdų. Sudėvas armygi, krekrė, tokie visi pavakarė. Krekrė ir vakaras vėsus, rytoj nukirs rūgius visus. Nukirs rūgius, laukai sunaš, padvelks vėso šalia ir aš nukaukiu žvilgančią rasą išbėgsiu Afrikon pasaulį. Sėmas, mišė.
Griebčiau, seniausių mašinų, garažą savo pasidaryčiau, mašinė yra maža. Zing, zing, aš sustojau, lai skirias minėjo. Zing, zing, vaikia aliai, ateini greičiau pas mane. Taigi greičiau, greičiau, greičiau. Eime į garažą, po mašiną mažą, pliuskų stogeliu, dovalo galiu. Mašinėlė mažą, pliuskų stogeliu, su vairu žibintis ir su palveliu. Cink, cink, aš sustojau, lai skirias minė. Cink, cink, vaikia paliai, ateini greičiau pas mane. Vaikai, visi drauge. Stumk mašiną į garažą.
Dėdė rūdienį vežiojo. Lošė dėdė iš didus, puošės derliumis sodus, ko šiaurysnė prasidės. Dėdė, matai, braš pasaulės, matai, per rošinį lapų šežą stumk, pažina į garažą. Da. O pažinai garažą? Ja. Nagi visi draugė. Paaišina, nelauktai atšalo oras, miego prašas jos motoras, baigęs laikas man. Audinėlį pats matau, senį šaltis žiemą veža, stumk mašiną į... Garažą. Savas mašinė. Mes sakėm į garažą. Garažą. Mokė šaltukus, kaip statyti... Kaip statyti tiltukus, kaip žodelį skėmenuoti ir dainelę padainuoti. Va, žvirbliukai, ant laidų. Mūsų matos tiek laidų. O laidai nuo elektrinės mūsų pintinės varinės. Prašom, to, kas kitaip. Do. Akvaiku, prašom, prie. Mė. Kaip smuiku. Trečią natą prašom balsiai. Mi. Mi. Prašom balsiai. Mi. Dar balsiau. Mi. Mi. Ir šaltu kaip plona balsiai. Šiandien šalčio geriami uždainavo 3-4. Thank you.
mergaitė, sakykit, kokios čia raidelės parašytos? Čia. Gal atrodo mes keistai, dideli nykštukai.
kas nenori, nieko tas, kas nenori, nieko tas. Ir yra mažiukas. Gal todėl ir mes maži, kad lažus mūsų mamos negalėjome pagesti sieloj tokios dramos. Gal atrodo mes keistai dideli, dideli nykštukai. Kas nenori nieko tas, kas nenori nieko tas. Ir yra mažiukas. Labai kažko norėti, o kai tie norai dideli, kad jau daugiau nebegali, tada su nuostaba žiūri, kad tai ko nori, jau turi. Ir vėl kažko, ko neturi, gali pradėti norėti, gal atrodo mes keistai. Kas nenori nieko tas, kas nenori nieko tas, yra mažiukas. Tyliai spragtelės mygtukas. Pasirodė žydras tukas. Tyliai spragtelės mygtukas. Pasirodė žydras tukas. Tyliai spragtelės. Pasirodė žydras tukas. O su juo ir jo... Jo tena Bernadeta. Tukas, tetai, atraka. Kurta švarbi apsidavo. Bet man pasakaitė ta, kurios vaikai neskaitė, ta, kurie sukūrė tukas. Televizijos tukas. Pasakaitė žydra pokėta, kurios kiekvienas laukia ant geldono ar važario televizijos drugelio žydra sapno man atėš. Labanakt, pamos va. Labanakt, pamos man tukas, televizijos nykštukas. Labanakt, pamos teta, jo teta Bernadeta. O kada pamos teta? Bus ir pasaka. Vaika. Vaika. Visus kitus, kurie dar nenori niekam, mes kviečiam į
Mislių šalį primim. Primim. Aš užminsiu mislę. Po šalnų ant kupsto pliko smuikelius. Žiogai paliko du smuikeliai. Nusirito. Du į samaną sikrito. Du prakiuro. Du supuvo. Du smuikeliai nusirito, du į samaną sikrito, du prakiuro, du supuvo. Kiek džiaugų smuikelių buvo? Aštuonis! Aš pirmas ranką pastebėjau. Mergyte, ateičiau. Aštuonis! Teisingai suskaičiavai, tik reiktų sakyti 7, 8, nagi visi draugės. 7, 8. Taip ir nekitai, po užsimanumą ir drąsą, mūsų autografai yra iš atminimų. Mano mislė, du burokai, du rytikai, du arbūzai kaip didikai, du agurkai ir pupa. Ką per visą mamą? Alkama! Du kopūstai trumpakočiai, du geltoniai buročiai, agonėlė apie varžovę raulunoje ties ežė. Pasakyk man, kiek daržovų išaugina daržė. 30! Sugrįžkite, kunžėlė, ir būk, amžinai.
niekada neatlysiu.